Vos trečią sezoną egzistuojantis VMFD Žalgiris pradeda naują sezoną. Klubo nariai šiandien susirinko į pirmą treniruotę, kuriai daug kam netikėtai vadovavo ne geriausias praėjusio sezono treneris Igoris Pankratjevas, o prieš kelias savaitės paskirtas Vitalijus Stankevičius. Su Žalgirio vadovybe mes sutarėmės, buvom sutikę anksčiau, kai bendravome, šnekėjomės, tikslus kėlė, kokius reikia tikslus pasiekti, patys suprantat, kad ir pakalbino, jis sutikau dirbti šitam klube. Šitam klube patys žinot, gal žaidžiau daug metų atgal, kai buvo Sovietų Sąjunga dar. Praėjusį sezoną Lietuvos futbolo federacijos iniciatyva į A lygą sugrąžinto komandą užėmė trečią vietą ir iškovojo teisę šiemet žaisti UEFA Europos lygos turnyre. Nepaisant to, kad klubas egzistuoja mažiau nei trejus metus ir pagal įstatus neturi teisės dalyvauti jokiame Europos turnyre, prieštaringai vertinamas Lietuvos futbolo federacijos prezidentas Liutauras Varanavičius pažadėjo, kad tai nesukliudė Žalgiriui startuoti Europoje. Kalbėdamas apie tikslus A lygoje, naujasis ekipos treneris patikino, kad komanda privalo pasirodyti neprasčiau nei pernai. Ta komanda faktiškai užėmė pernai trečią vietą, kaip žinot, teisingai tai. Tikslas vis tiek, komanda turi progresuoti, turi eiti į priekį, vieną laiptelį aukščiau. Vieno? Pradžio vieno, kaip gausis, pažiūrėsim. Svarbiausia, nežemiau. Po praėjusio finansiškai stabilaus sezono Žalgiris prarado ne tik keletą svarbių šiai ekipai žaidėjų, tačiau šiemet ekipa turės kitų kozirių. Vienas jų planuojamas geresnis pasiruošimas sezonui. Susirinkom tokias darbinės nuotaikos, naujas treneris, veidų naujų daug. Nemažai būtent nuotaikos optimistinės, keliami aukšti tikslai, neprastesni nei pernykščiai. Tiesiog pasiruošimo stadija dabar. Naujasis A lygos sezonas turėtų startuoti kovo mėnesį, tačiau remiantis ankstesnių sezonų pavyzdžių, naujo sezono startas paaiškės likus savaitę iki jo pradžios. Kol kas nei dalyvių skaičius, nei tvarkaraštis dar nėra suderinti. Tomas Romanskas, Mindaugas Survilas, Sport 1 Žinios Plus, Vilnius.